Šventinis savaitgalis Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnams darbo nepagailėjo. Pareigūnams teko vykti 400 iškvietimų, daugiau nei 100 jų dėl smurto artimoje aplinkoje. Tai jeigu kalbant apie gruodžio 31-osios vakarą, dieną ir taip pat savaitgalio dienomis, tai policijos pareigūnams tikrai netruko darbo, teko vykti į beveik 400 iškvietimų. Na, graudu, bet realybė tokia, kad net 112 iš jų buvo dėl smurto artimoje aplinkoje. Fiksuota ir nemažai viešosios tvarkos pažeidimų. Daugiausia buvo naujametę naktį ir sausio 1-osios parą, kuomet nepatenkinti kaimynai dėl ilgai užsišventusių ar labai triukšmaujančių asmenų kvietė policiją. Tai iš tikrųjų tai standartinis, tikriausiai standartiškai tokie iškvietimai pagausėja jau sausio 1-osios naktį, tai apie 2-3 valandą nakties policijos pareigūnai pradeda gauti daugiau iškvietimų, gausesnė būna pranešimai. Pasak policijos atstovės, didesnių eismo įvykių naujametę naktį ir visą šventinį savaitgalį išvengta, nors eismo sąlygas paskutinį metų vakarą ar sausio 1-osios naktį sunkino tirštas rūkas. Galbūt labiausiai ir dažniausiai pranešimai pagausėjo sausio 1-osios paryčiais ir sausio 1-osios jau vakarą iš sausio 1-osios į sausio 2-ąją, kuomet pablogėjo oro sąlygos, tačiau didesnių nelaimų tikrai pavyko išvengti. Tai daugiau yra techniniai eismo įvykiai, kuomet nesuvaldė automobilio, vairuotojai nuvažiavo nuo kelio arba susidūrė. Prasidėjus naujiems metams, policijos pareigūnai pradėjo reidus, kurie vyks visą sausio mėnesį. Kaip ir kasmet, tai šie metai neišskirtiniai ir šis mėnuo nėra išskirtinis. Sausio mėnesį prasideda nauji metai, nauji kelių policijos pareigūnų reidai. Tai jau prasidėjo reidai ir nuo sausio 1-os dienos visoje šalyje ir Alytaus apskrityje vykdomi kelių policijos reidai. Tai dėl saugaus eismo, dėl neblaivių vairuotojų, taip pat turėtų didesnį dėmesį atkreipti ir pėstieji bei dviratininkai, retai pasirodantys vadeliotojai dėl šviesą atspindinčių elementų dėvėjimo, taip pat dėl chuliganiško manevravimo keliuose bei pėsčiųjų praleidimo pėsčiųjų perėjose. Nuo sausio 1-os dienos vairuotojai sulaukė kelių eismo taisyklių pokyčių. Vienas jų – nustatytas draudimas statyti automobilius gatvės ir įvažiavimo į teritoriją sankirtoje ir arčiau kaip 5 metrų atstumu nuo jos. Tai kiekvienas vairuojantis tikriausiai pasakytų, kad išvažiuoti arba įvažiuoti į kiemą iš kiemo yra labai sudėtinga, nes matomumas yra apsunkinamas ir automobilį turi iškišti kuo arčiau važiuojamosios kelio dalies, tuomet gali įvykti eismo įvykis, nes važiuojantis keliu tavęs gali nepastebėti, o tu gali nepastebėti jo, nes tau matomumą maišo tos pastatytos transporto priemonės. Įsigaliojus draudimui statyti automobilius kelio ir išvažiavimo iš kiemo sankirtose, kol vairuotojai pripras prie naujos tvarkos, pareigūnai žada neskubėti bausti vairuotojų, jie bus įspėjami. Jeigu kalbant tai apie prie įvažiavimų ar kelių susikirtimų statymo automobilių, tai galioja 5 metrų atstumas, tai automobilį galima statyti ne arčiau 5 metrus. Jeigu kalbant apie tai, kad kada baus policijos pareigūnai ar savivaldybės atstovai, kurie taip pat turi teisę tai daryti, tai yra pereinamasis laikotarpis, kuomet šiek tiek žiūrėsime atlaidžiau, tačiau gyventojai turėtų nepamiršti, kad pasikeitusias kelių eismo taisyklės turėtų dar kartą pasitikrinti ir jų laikytis. Nuo sausio 1-os dienos Lietuvoje pasikeitė ir specialiųjų transporto priemonių praleidimo tvarka. Detalizuota pirmumo teisė išvažiuojant iš greitėjimo juostos ar įvažiuojant į ją, patikslinta tvarka apsisukant šviesoforų reguliuojamoje sankryžoje, įtvirtintas įpareigojimas nedelsiant patraukti įkrautą elektromobilį iš įkrovimo vietos.